Labas vakaras visiems tinklinio mėgėjams. Jūsų dėmesio netrukus Baltijos šalių čempionų lyga ir Vilniaus kolegija Flamingo Voliai ekipa prieš komandą iš Latvijos Polius Ozolnegi. Jūsų dėmesio abiejų komandų žaidėjai, kurie netrukus po 40 sekundžių pradės savo mačą. O mes jums šias rungtynes komentuosime dviese. Romanas Buršteinas ir Robertas Nekrašas man padės, Raseinių Norvilitos vyriausiasis treneris ir tinklinio ekspertas be abejonės. Labas vakaras, Robertas. Labas vakaras visiems tinklinio mėgėjams. Tavo manimu, šiandien kokio žaidimo mes galėtume tikėtis? Ar galima sakyti, kad mūsų ekipa šiandien yra favoritė, ar Latvijai turi rimtų argumentų? Vis dėlto, žiūrint į turnyrinę lentelę ir šitas tris varžybas ir sužaistas Baltijos lygoje, reikėtų sakyti, kad Vilniaus Flamingo Voliai šiandien yra tikrai šitų varžybų favoritai ir tikiuosi, kad pergalę šiandien švęs Vilniaus Flamingo Voliai tinklininkai. Vakar vyko jau vienas šios vakar varžybos. Vilniečiai 3-0 taip pat namuose įveikė kitą pajėgę Latvijos komandą RTU. 3-0 baigėsi mačas, trečią setą Latvijai bandė spurtuoti, tačiau 26-24 tą setą ir galiausiai mačą laimėjo Vilniečiai. Komanda iš Šiaulių, Idea Master, taip pat įveikia 3-1 štai šios dabartinius mūsų komandos oponentus. Šiandien abi komandas apsikeitė varžovais, mes žaidžiame prieš, mes stebėme rungtynes tarp Flamingo Voliai ir Ozolnekų komandos, o šiauliečiai žaidžia prieš Rygos RTU. Ko gero šiauliečiams tas mačas bus kur kas sunkesnis negu vilniečiams. Tas mačas prasidėjo jau prieš valandą ir Šiauliuose kol kas rezultatų 2-0 pirmauja Šiaulių Alga Master Idėja. Dabar vyksta trečiasis setas ir trečiame sete 15-10 rezultatų pirmauja Alga Master Idėja. Matome, kad ir ten šiauliečiams kol kas viskas klostosi puikiai, reikia tik nepaleisti varžovams, trečiajame sete neleisti varžovams užsikabinti. O mes greitai pristatome jums sudėtis. Lietuvos komanda, pirmasis, iš pradžių pristatysiu jums visus žaidėjus, paskui pažiūrėsime tuos, kurie žaidimą pradėjo startę. Pirmasis numeris Dmitrijus Šlominas, antrasis Lukas Každalis, trečiasis Andrius Gaidys, ketvirtasis Dmitrijus Šlominas, jungiantis 10 numeris Artūras Vincelovičius, priėmėjas, 11 numeris Karolis Rimkus, centro puolėjas, 17 numeris Martynas Miliukas, diagonalinis žaidėjas, 17 numeris Robertas Juknevičius, priėmėjas, ir libero yra Tomas Gabrilovas. Taigi, pirmieji pradeda lietuvaičiai, pirmasis numeris Dmitrijus Šlominas, pasižymintis įspūdingu padavimu. Ir pirmas taškas Latvijos komandai. Nespėja centro puolėjai su šią užtvarą. Labai greitai žaidė kamuolį Latvijai ir pirmasis taškas jie. Apsigina Latvijai. Atakas nesugeba organizuoti atakas Latvijai ir čia Martynas Miliukas. Jo randa skylę užtvarą ir atakuoja į skylę ir uždirba tašką. Martynas Miliukas yra diagonalinis žaidėjas, tas, kuriam tikriausiai bus daug progų atakom šiandien. Ir labai svarbu, kad jis tas taškus pelnytų po komandos draugų sukurtų situacijų. Artūras Vincelovičius. Nespėja Dmitrijus Šlominas šį kamuolį apskritai sureaguoti, kamuolys atsitrenkė jam į nugarą, ir užrėmė. Flamingo Voliai žaidėjai, kraštinis žaidėjas Martynas Miliukas greičiausiai dengė įstrižai. 12 numeris Andrius Zadovskis tiesiog atakuoja į... Karštybos padavimas 2-2. Padavinės centro puolėjas Karolis Rimkus, planerį. Gera užtvara. Šansas atakai. Triguba užtvara, bet pataiko ir pirštus. Nelabai gera Latvijų ataka, šansas Lietuvos komandai. Ir štai taip. Sudėtinga labai buvo ši situacija, tačiau puikiai žaidžia Jonas Rakickas. Jo, ten tiesiog buvo nepasiruošęs varžovų komandos veikiantis žaidėjas Martinas Jansonas gynyboje. Nors ir sėkmingas žaidimas gynyboje, tačiau liečia kamuolys konstrukcijas. Taškas Latvijos komandai. Štai ir salės šiek tiek trūkumai padeda mūsų oponentams. Rezultatas lygus 3-3. Jo, Flamingo voliai, kaip ir minėjau prieš varžybas, naudoja du libero žaidėjus ir Andrius Gaidys dalyvauja žaidime, kai vyksta priėmimo situacija, o Tomas Gavrilovas, kai gynybos situacija. Tai Flamingo voliai padavinėja, tada žaidžia Tomas Gavrilovas libero. Tašką laimi Latvijos komanda 4-3. Ivo Baranovskis paduoda. Jis to pačiu yra ir trenerio asistentas. Martynas Miliukas dar kartą. Reikia pagirti Dmitrijų Šlominą, kuris puolėją išvedė ant vienos užtvaros. Puolėjas turi kito šansą, kaip tik įmušti per vieną užtvarą. Apsigina. Flamingo voliai. Atakos suregsti nepavyksta. Paipas. Latviai sėkmingai sužaidžia paipą iš antros linijos, jų priėmėjas Armandas Abaničius. Ir Tomas Gavrilovas, kuriam dabar nepavyko apsiginti, vėl leidžia aikštę, jo vietą Andrius Gaidys. Šansas Latvijos komandai. Ir čia yra galinga užtvara. Teisė. Blokuoja varžovo kamuolį. Taip, po gynybos Latvijų komandos žaidėjai tiesiog žaidė aukštą kamuolį. Tenai Vilniaus Flamingo žaidėjai galėjo spėti suformuoti trigubą užtvarą, ko pasekoje uždirbo tašką. Labai sunku išvengti trigubos užtvaros, dar kai kamuolys nebuvo turbūt labai aukštai. Puikus padavimas. Robertas Juknevičius uždirba tašką, kamuolys liečia konstrukcijas. Jo, Robertas Juknevičius garsėja kaip žaidėjas, kuris gali paduoti stabiliai ir gana stipriai šoninį padavimą. Ir jeigu bus Roberto diena, tai jis gali labai daug taškų uždirbti iš padavimo. Gaila dabar. Bandė patrumpinti, bet nepavyko. Taškas Latvijos komandai 6-6. Įtemptai prasidėjo šis mačas. Kas oponentai, kurių nėra tiek daug šiandien, tik 9 žmonės atvyko į Vilnių, kol kas nieko nenusileidžia. Lėtimo nebuvo. Taškas Vilniaus kolegijai Flamingo voliai ekipai. Nesėkmingai žaidžia Latvijai. Nesupranta vienas kito. Nu, čia jungiančių žaidėjo 9-ojo numerio Martino Jansono klaida. Tokiam lygiai žaidėjas tokių klaidų tikrai neturėtų daryti. Apskritai mes galim kalbėti turbūt, kad jungiantysis arba žaidėjas yra vienas pagrindinių žaidėjų komandų. Jeigu jam yra prasta diena ir jis nesukuria gerų situacijų savo komandos draugams, ataka stringa. Taip, tinklinio pasaulyje yra toks nerašyta taisyklė. Geras jungiantis žaidėjas gali padaryti 5 puolėjus labai gerai žaidėjais, bet tuo pačiu savo blogu žaidimu gali ir tos 5 žaidėjus padaryti labai blogai. Tai kol kas Martinas Jansonas nepadaro geresnės turbūt savo atakuojančių žaidėjų. Jo, bet žiūriu, matau, Flamingo voliai kol kas visą padavimą stengiasi ant Latvijos komandos libero suvesti. Greičiausiai treneris Vasilijus Burokinskis prieš varžybas darydamas praeitų varžybų Latvijų analizę matė, kad blogai priminėjo jų libero. Puikiai žaidžia Karolis Rimkus. Taip, jau praėjo 3 Baltijos lygos varžybos ir pagal žaidėjų efektyvumą visoje Baltijos lygoje Karolis Rimkus yra antroje vietoje. Dar kartą konstrukcijos neleidžia apsiginti. Martynas Miliukas paskutinis liečia kamuolį. Aš tai priminsiu visiems mūsų žiūrovams, kad Baltijos čempionų lygoje žaidžia 14 komandų, tik 2 iš Lietuvos, po 6 iš Latvijos ir Estijos. Paduoda Latvijos komandos žaidėjas. 7-9 atsilieka mūsų svečiai. Ataka per centrą. Latvija yra tam pasirengę. Nelabai kokybiškas Ivo Baranovskio pakeltas kamuolys, privalėjo labai jau už sunkios situacijos atakuoti jo manus draugas ir nenustabu, jog užtvara buvo sėkminga. 10-7. Dmitrijus Šlominas. Legionierius iš Ukrainos, pasižymintis galingų padavimu. Susitvarko Latvijai. Tačiau dar kartą dviguba užtvara, kurios nepavyksta išvengti 5-ajam numeriui Armandui Aboliniui. Nors ir matom, kad priėmimas nėra toks blogas pas latvius, bet žiūrėkit, jų kėlėjas kelia taip, kad Flamingo voliai žaidėjai spėja trigubą užtvarą pastatyti. Vėlgi viskas susiveda į tai, kad kėlėjas kol kas nežaidžia užtikrintai Latvių komandoje. O dabar gerai išveda ant vienos užtvaros. Ir vienam žmogui apsiginti. Martynas Miliukas netvarkingai sustato rankas užtvarą ir kamuolys užtvaras nueina į autą. Vienam, aišku, labai sunku apsiginti, turbūt turi nusišyptoti sėkmė. Greičiausiai, kad jau rizikavo. Miliukas bandė atspėti, kur skries kamuolys. Ataka per centrą, Latvija apsigina. Vėl triguba užtvara. Ir čia Latvija gražiai permeta užtvarą, nestipriai, tačiau labai tiksliai galą. Bet į tą vietą, kur įmušė Latvija, ten užtvaros klaida. Ten žmogaus neturėjo būti gynybai. Ten tą vietą turėjo uždengti užtvarą. Klysta Andrius Gaidys. Nebūdinga klaida. Tikrai nebūdinga, nes priėmimas iš viršaus pas Andrių yra tikrai stiprioje pusėje. Pas jį gana stiprus pirštai. Galbūt nuslydo kamuolys tiesiog. 10-11. Latvija mažina atsilikimą. Ir vėl Andriaus Gaidžio klaida. Latvija, aišku, ir toliau naudosis to, kad gal neužtikrintai šiek tiek jaučiasi štai šis mūsų žaidėjas. 3-asis numeris. Dar kartą pro jį skrieja kamuolys. Ir jau lygo. 11-11. Jo, dabar tiesiog Latvijos komanda po techninės minutės pertraukėlės visą žaidimą pastatė per 4 zoną. Jaučia, kad jiems ten gerai sekasi ir kol kas visus taškus po techninės minutės pertraukėlės jie įmuša iš 4 zonos. Ką, Roberto, manimo, turėtų dabar keisti Vasilijus Burakinskis? Latvija ir toliau greičiausiai žais tą patį? Jo, jie nieko nestebina. Latvijai tiesiog reikia tvarkingai susistatyti užtvarą antroj zonoj ir pastiprinti žaidimo gynybą, aš manau. Leisti latviams patiems daryti klaidas. Padavimas Latvijos komandos. Šį kartą padavimas sėkmingas. Šiek tiek siaurą kamuolį pakėlė Dmitrijus Šlominas. Ir liečia, ar liečia užtvarą? Taip, liečia užtvarą. Teisėjo gestas yra išraiškingas. Dar vienas taškas Latvijos komandai. Latvijai labai paprastai, tiesiog muša ten, kur įsibėgėja. Reikia Flamingo voliai žaidėjams uždaryti tą vietą, kur jų varžovai įsibėgėja. Atakos kryptis. Kol kas nepavyksta priimti sėkmingai kamuolio. Jo, ir po to siauri kamuoliai į antrą zoną. Ir liečia. Neliečia konstrukcijos. Ar liečia? Pasirodo, kad liečia. Taip. Latvijai dar bandė žaisti toliau, 12-12, lygina rezultatą Lietuvos komanda ir pagaliau gali šiek tiek pailsėti Andrius Gaidys po nesėkmingos atkarpos, šiek tiek atgauti jėgas. Buvo Matėm šis keturias atakos, kai tiesiog kamuolys permušamas latviams ir nepavyko uždirbti tašką. Tai jungiantis žaidėjas Dimitrijus ieškojo, kam čia pakelti, kad uždirbtų, ir galiausiai rado šeštai stovintį zonoje Robertą Juknevičių ir sužaidė paipą. Gera gynyba, bet antrą kartą apsiginti nepavyksta. Dar vienas taškas. Ir vėl matom Latvijos ataką iš ketvirtos zonos. Ten šeštasis numeris Alvis Abalančius. Dabar jo brolis paduoda. Armandas Abalinis. Labai gerai žinomi paplūdimio tinklinio pasaulyje. Abu broliai visą vasarą leidžia ant smėlio. Taip, šiemet Zolnikų Poliursų komandos pravardė yra pležininkai. Nes ten ne tik Abalinčių, bet ir Tomas Benjevas ir Vilmanis Raimonds, taip pat pležių tinklinio atstovas. Nepataiko į aikštę Latvijai. 2 taškai iš eilės. Flamingo Volley komandai 14-13. O baigtinis pirmas setas, manau, kad jis daug galėtų šiandien. Jeigu visgi pavyktų palaužti valdų pasipriešinimą, galbūt ta įtampa startinė šiek tiek ir nusūktų nuo Vilniečių pečių. Kol kas žaidime matosi labai daug tokio techninio broko. Ir pas vieną komandą, ir pas kitą. Manau, kad kurie pirmi sumažint savo neišprovokuotų klaidų, kiek tie ir pirmą setą laimės. 14-14. Buvo mūsų komandos klaidos. Paduoda geltonieji. Autas. Sušūkta vienas iš Flamingo Volley žaidėjų. Kuris krei užribį. Martinas Miliukas. Netrukus atliks savo padavimą. 15-14. Ir libero dar kartą keičiasi. Dabar Tomas Gavrilovas. Martinas Miliukas bandė paduoti planerį, bet rizikavo padavinėti paskutinį aikštelės metrą, bet nepavyko Martinui. Dar kartą problemos priimant. O štai čia Latvijai tiesiog lygioje vietoje dovanoja tašką, akivaizdžiai nesusikalba. Ir visą laimę, kad kol kas Flamingo Volley klaidas Latvijai atsako, na, tokiais labai keistais veiksmais. Kol kas tikrai pirmas setas nėra žiūrovams labai gražus, daug techninio broko ir vienos ir kitos komandos pusėje. Bet manau, į antrą dalį varžybų komanda šiek tiek susitvarkys ir mes matysime tikrai gražesnį tinklinį. Mes kalbėjome apie Latvius kaip apie paplūdimio tinklinio komanda, bet netrūksta ir pas mus paplūdimio tinklinio mėgėjų. Kol kas ant suolo lieka vienas geriausių Lietuvos žaidėjų, Lukas Každalis. Kol kas nėra pačios geriausios sportinės formos šis sportininkas. Jo sezonas dar tik prasideda po atostogų. Galbūt matysime jį šiandien epizodiškai. Jo, bet manau, kad už kokio vieno mėnesio mes matysime Luką Každalį startiniam šeštą ir jis bus tas žaidėjas, kuris Flamingo Volley tems į priekį viso sezono metu. Daugo Každalio Andrius Gainys, Robertas Juknevičius ir Martinas Miliukas dar taip pat labai aktyviai žaidžia ant smėlio. Tačiau grįžtame į salę. Latvijai dar kartą kelia labai nepatogų kamuolį komandos draugams. Šį kartą, iš antrą kartą ataka pavyksta sėkmingai. Lyginamas rezultatas 16-16. Smūgis pas Latvijus tikrai nebuvo kažkoks stiprus, nei aukštas. Tiesiog Artūras Vincelovičius šiek tiek netvarkingai užtvarų sudėliojo rankas ir nuo jo rankų nuėjo kamuolys į autą. Aš manau, kad šitas klaidas reikia kuo greičiau patvarkyti ir Flamingo Volley turėtų įsiveržti priekį. Pagaliau, tiksliai per centrą. Paprastai šiandien per centrą mums sekėsi nelabai gerai. Tačiau štai čia labai viską tvarkingai atlieka Jonas Rakickas. Kad gerai žaisti per centrą, turi būti komandai labai geras priėmimas. Jeigu nėra priėmimo per centrą, žaidimas nevyks. Rakickas apsigina. ataka nelabai sėkminga, reikia gintis. Latviai irgi klysta. Ir per centrą. Dar kartą labai sėkmingai atakuoja Robertas Juknevičius. 18-16. Labai svarbus taškai. Šioje vietoje galima palaukti savo oponentą, laimėjus dar vieną kitą taškelį. Priminsiu, jog setas vyksta iki 25 taškų. Ir nebent penktasis setas, esant rezultatų 2-2, jis būtų žaidžiamas iki 15. Klysta Jonas Rakickas. Ir iš karto keičiamas. Libero išeina į aikštelę Andrius Gaidys, vietoj Jono Rakicko. Geras priėmimas. Ir puikiai ataka. Pasinaudoja Martynas Miliukas atakoje tai, kad Latvijai paliko jam neuždengtą liniją. Ir jis atakuoja į liniją ir uždirba tašką. 19-17 Dmitrijus Šuominas. Geras padavimas. Ir Latvijai klysta. Bando piroti teisėją, kad buvo užtvaros letimas. Letimo gero nebuvo. 20-17. Keitimas Flamingo voliai komandai. Vietoj 17 numerio Martyno Miliuko aikštėje Lukas Každailis. O Latvijai prašom įtas per traukėlės. Tiesiog manau, kad šito keitimo Flamingo voliai treneris Vasilijus Burakinskis bando keliam taškam sustiprinti užtvarą, nes Luko Každailio užtvara stipresnė šiek tiek nei Martyno Miliuko, nes ir duomenys kiti. Greičiausiai, kad keliam taškam išeis Lukas sustiprinti užtvarą ir po to grįž Martynas. Sete pirmauja Vilniaus kolegija Flamingo voliai. Geras padavimas, Latvijai susitvarko. Ir čia yra triguba užtvara, kuri labai apsunkina Latvijų atakuojančių žaidėjų smūgius. Pas Latvijų puolėjus atsiranda kaip ir nevisiškai tvarkingas perdavimas ir jų puolėjai tiesiog bando ieškoti Flamingo voliai komandos pirštų, bet nesuranda ir kamuoliai skrieja į autą. Puikiai. Eisas. Ar ne? Nepataiko. Vos į užribį skrieja kamuolys. 21-18. Nors atrodė labai gera kamuolio trajektorija. Out. Labai toliai užribis skrieja kamuolys. 9 numeris Martinas Jansonas. Šiandien kol kas nepati geriausia diena jam. 22-18. Flamingo voliai yra labai arti pergalės pirmajame sete. Sete, kuriame netrūko klaidų. Puikiai užtvarą stato Karolis Rimkus. Be to ir pasirodė, kad ir Latvijų ataka nebuvo vėl pati tiksliausia. Kamuolys įkeltas buvo į trosą ir tiesiog Latvijos centro puolėjas neturėjo kur tą kamuolį dėti. Jo laukia jau sukištos rankos. Klysta Arturas Vincelovičius, tačiau dabar jau kiekvienas taškas artina Flamingo voliai prie pergalės šiame sete, tad ko gero šis padavimas, tikrai šis pralaimėtas taškas nepasijaus. 19-23. Geras padavimas. Tenka atakuoti iš sunkios situacijos. Rimkus suminkština kamuolį, bet Dmitrijus Šlominas gynybai nepasiekė. 20-23. Dar vienas taškas Latvijos komandai. Armandas Apolinis dar kartą paduos. Kartą labai galingai. signalą atvejai dar kartą. Ir nepataiko į aikštę, nors teisėjo manimu buvo užtvaros slėtimi. Bet teisėjas rodo, kad aikštelį. Iškės, kad teisėjas sprendė kad aikštelį. Nors žiūrint kartojimą, nepanašu, kad kamuolys buvo aikštėje. Man atrodo, kad buvo autas, bet linijos teisėjas rodė, kad aikštelį ir pirmasis teisėjas priėmė sprendimą, kad nukrito aikštelė. Viskas vyksta čia, aišku, taip greitai ir smūgiai yra tokie greiti, kad ne visada gali ir pastebėti tiksliai, ypač kai yra labai ant ribos. Kamuolys. 23-21. Vasilijus Brodkimskis, prašom minutės pertraukėlės, svarbus epizodas. Reikia būtinai laimėti 24 tašką, kad šiek tiek... Tiesiog pirmiausiai, manau, reikia gerai sužaisti ant priėmimų. Puikiai priimt kamulio, tada atsiras atakos galimybės įvairios ir tikrai Flamingo voliai polėjai nusijims tą vieną kamulį. Matas Sabolinis dar kartą. Dar kartą galingai. Ir čia neturėjo kur dėtis, jau Karolis Rimkus. Jo, puikiai užtvarą žaidžia Raimondas Vilmanis. Kol kas viskas atėliai sekasi Latvijos komandai ir abolinio padavimai ypač galingi ir atakos nepavyksta sureikšti Flamingo voliai komandai. 22-23, štai taip 3 taškus išėlės laimėjo Latvijai. Ir randa užtvarą Martinas Miliukas. Situacija nebuvo pati lengviausia, tačiau... Jo, kamuolys buvo pakeltas į trigubos užtvaros vidurį. Bet tiesiog šiek tiek galbūt ir pasiseka Martyno, jis pataiko į ranką ir nuo rankų nueina. Man pasirodė, kad vienas iš užtvaros žmonių galbūt šiek tiek vėliau iššoko, todėl atsirado šioks toks tarpas, kurį puikiai išnaudoja Martynas Miliukas. Čia buvo tikrai labai svarbi akimirka, nes rezultatas buvo 23-22. Už galvos griebėsi Latvijos žaidėjai, tikrai gera situacija jiems ir buvo beveik patikėjo, kad gali išlikti rezultatą Latvijos komanda. Latvijai gerokai pastiprino padavimą seto antroje pusėje. Po pasekoje jie pasivijo ir iki vieno taško, bet paduos Karolis Rimkus. Geras padavimas. Tačiau apsiginti nepavyksta. Ivo Baranovskis nelabai stipriai, tačiau gana tiksliai. Bet atakavo į tą vietą, kur gynėsi Dimitrijus Šlominas. Tiesiog manau, kad tikrai turėjo Dimitrijus šitą nesunku kamuolį ištraukti gynybui. Ir kasgi buvo čia? Taškas Flamingo voliai. Nors bandė džiaugtis Latvijai, tačiau 25 tašką laimė Lietuvos komanda, kuri ir laimė pirmąjį setą 25-23. Šiek tiek pertraukėlė dabar. Komandos apsikeis. Pusėmis. Labai svarbus pirmas setas. Jo, taip, psichologiškai labai svarbus pirmas setas. Manau, dabar tikrai Flamingo voliai žaidėjai šiek tiek atsipalaidos. Galbūt, manau, kad daugiausiai reikėtų kur dadėti tai priėmime. Sutvarkyti priėmimą, kai sutvarkys priėmimą, bus žymiai lengviau žaisti. Atsiranda tada įvairovė. Taip, galima ir per centrą atakuoti, galima toliau išnaudoti diagonalinius. Taip, pirmam sete daugiausiai taškų Flamingo voliai komandai įmušo Robertas Juknevičius 6, Martynas Miliukas 4 ir Karolis Rimkus 3. Pas Latvijos pirmam sete Armandas Sabolinčius 5 ir Andris Zadovskis 6 taškai. Man labai įdomu pažiūrėti priėmimo. grįžtame į savo Tautologinio universiteto aikštę. Čia netrukus antrasis setas tarp Vilniaus kolegijos Flamingo Voliai ir Latvių Koliurs Ozelnieki komandos. Pirmąjį setą 25-23 gana nervingame sete laimėjo mūsiškiai. Labai daug klaidų pamatėme, neišprovokuotų ir galbūt greičiau su to jauduriu susitvarkė būtent Vilniaus komanda, kurie pavyko atsilaikyti seto pabaigoje. Robertai, tavo manimu, pirmas setas, aš manau, kiek savo pajėgumo galbūt procentų parodė Flamingo Voliai? Nu, aš tikrai manau, kad Flamingo Voliai žaidė ne aukščiausią pavarą ir tikrai jie gali pridėti tikslumą kiekvienam elementui ir tikrai, aš manau, kad jie yra gerokai stipresnių Ozelniekų komanda. Ar gali būti dar kažkiek tas nuovargis po vakar dienos rungtynių, ar nelabai čia toks rimtas grafikas? Vakar priminsiu visiems, kad 3-0 įveikta komanda iš Rygos, RTU, gana galinga komanda ir nepraėjusi net nei parai, matome antrasis rungtynės. Bet vakar Flamingo Voliai žaidė tik 3 setus, tai aš nemanau, kad galėtų nuovargis kažkokį vaidinti vaidmenį. Nes tie patys Ozelnikai vakar Šiauliuose žaidė 4 setus. Ir jų mažiau yra. Taip, jie šiandien tik 9 žaidėjai. Taip, bet pas Flamingo Voliai taip pat yra 5-6 žaidėjai, kurie daro visą žaidimą. Puikiai antrą setą pradėjo mūsų oponentai. Laimė 2 taškus iš eilės, antrasis taškas buvo labai ilgas. Savo šansų turėjo tiek viena komanda. Daugiau gynėsi Flamingo Voliai, tačiau galiausiai apsiginti nepavyksta. 2-0. Matome, jog ir Latvijos komanda pasidarė savo darbus. Tam tikrais epizodais tikrai žino, kaip sužaisti, kad pelnyti vieną kitą tašką. Galingai atakuoja Miliukas, tačiau Latvija apsigina. Štai čia Dmitrijus Šlominas nusprendžia galbūt šiek tiek avantiūriškai sužaisti. Taip, nebuvo kamuolys tikrai patogus jam, nes jis ne kairiarankis, o dešiniarankis. Manau, kad tikrai galėjo tiesiog greitai sužaisti ir 4 zoną ir Artūras Vincelovičius būtų sėkmingai užbaigęs ataką. Prašo Ivo Baranovskis, dabar Latvijos komandos žaidėjas bei trenerių asistentas, savo komandos draugų žaisti ramiau. Pirmauja 3-0, nereikia rizikuoti paduodant. Štai čia dar kartą Jonas Rakickas į užribį. Nu, kol kas antro seto pradžioj klaidų kiekis nemažėja. Geras priėmimas. Ir čia nepataiko. Martynas Miliukas dar kartą, nors galimybė nebuvo tokia jau prasta. Galbūt šiek tiek buvo toks siauras kamuolys ir Martynas tiesiog neturėjo kur jo dėti. Vienintelis šansas jam buvo mušti liniją, bet jis buvo siauras ir nuėjo į autą. Nebuvo vėl prastas priėmimas, tačiau kėlimas jau kelintą kartą šlubuoja. Dmitrijus Šlominas minutės pertraukėlė nėra patenkintas savo žaidimu. Iš tiesų, kelis taškus iš eilės, dėl kelių taškų turbūt kaltę galėtų jis prisiimti pilnai. Bet aš manau, Latviai, jie tikrai nėra šitų varžybų favoritai. Jie tiesiog žaidžia žymiai laisviau, žymiai atsipalaidavę labiau. Jiems nėra ko prarasti, jie gali tiesiog daugiau rizikuoti. O Flamingo Voliai žaidėjai šiek tiek tokie matosi įsitempę. Iš tikrųjų, nieko įspūdingo neparodo mūsų varžovai, tačiau taip lystant turbūt sunku tikėtis pergalės, bet jau šiame sete. Dar viena klaida, šį kartą priėmimas iš Šlubavo, nors prieš tai lyg ir susitvarkęs buvo. 3 taškus iš eilės gerai priėmė kamuolius Flamingo Voliai tinklininkai. Keitimas Flamingo Voliai komandai vietoj 10 numerio Artūro Vincelovičiaus Išeina į aikštelę antrasis Flamingo Volė legionierius iš Baltarusijos 12 numeris Aleksandras Šklenko. Turbūt šitą reiškia šis trenerio keitimas. Nu, juk matom, vienas iš lyderių yra Artūras Vincelovičius. Taip, bet matom, kad pas Artūrą gal 2 ar 3 klaidos jau buvo šitam CT priėmime ir treneris greičiausiai nėra patenkintas šito Artūro Vincelovičiaus žaidimo elementų ir bando ieškoti kitų variantų ir jie aikštę išleido legionierių iš Baltarusijos. Jau 1-8 antrajame sete atsilieka Vilniaus kolegija Flamingo Volė. Ar realu kalbėti dabar apie pergalę antrajame sete, esant tokiam rezultatui, ar viskas čia dar galima pasikeisti? Aš manau, kad Poliūrų komanda tikrai nėra tiek stipri, kad jau čia viskas būtų aišku. Jeigu Flamingo Volė susitvarkys žaidimą, pirmiausiai gerai priiminės kamuolį, tai manau, kad šitam sete dar gali ir pasivyti, ir įnešti intrigos. Dar tikrai nedrįščiau spėlioti, kad jau viskas. Armanas Sabolinis dar kartą. Ir turbūt ten yra sutapimas, kad pirmojo seto pabaigoje būtent Armando Abolinio dėka buvo Latvijai smarkiai priartėję ir dabar štai išėlės jau kelintą padavimą tiesiog smeigia iš visos jėgos šis sportininkas. Bet žinot, pas jį šolinis padavimas, bet jis nėra toks labai stiprus. Jis tiesiog kažkaip sugeba pataikyti tarp žmonių arba ten 2 metrai nuo žmogaus ir apsunkina. Nepasakyčiau, kad jis labai yra kažkoks stiprus. Na, bent jau stabilus ir galbūt šiek tiek stipresnis nei galbūt pirmojo seto pradžioje Latviai padavinėjo. Antrą tašką vyksta laimėti, 2-9, Dmitrijus Šlominas. Neblogas jo padavimas. Ką čia išdarinėjo Latvijai, dar viena jų klaida, reikia jomis naudotis būtinai. Ir štai pagaliau, pavyksta klaida pasinaudoti, nes dažnai būdavo, kad po Latvijų klaidų mes atsakydavom taip pat nelabai galbūt tiksliomis atakomis. Man atrodo, kad kol kas Dmitrijus Šlominas, jungiantis žaidėjas, nelabai randa žmogaus, kuris gali pastoviai pelnyti taškus. Bando ieškoti, pakelia Martynui Miliukui, pakelia Artūrui Vincelovičiui. Jie nenusiima ir manau, kad reikalinga atrasti žmogų, kuris galėtų šiandien vesti priekį Flamingo Volę į komandą. Pataiko Latvijos tinklininkai, 10-3. Iva Baranovskis. Ir vėl neišprovokuota klaida, Karolis Rimkus atakuoja per centrą į autą. Klaidų kiek... Gaila, kad mes nematom statistikoje, kiek klaidų padarė šitam sete neišprovokuotų Flamingo Volė, bet manau, kad jie 5 kartus daugiau suklydo už Poliūrų komandą. Ir Vasilijus Burakinskis ką tik padarė keitimą. Vietoj centro puolėjo Karolio Rimkaus. Į aikštę išleido kitą centro puolėją Daumantą Katiną. Taškas Flamingo komandai, randa užtvarą ir nuo užtvaros kamuolys skrieja užribį. Štai tokia keista ataka Latvių. Vėl atrodė, kad ne viską jie ten gerai atliko. Tačiau patako to, kad Latvijos centro puolėjas tiesiog sugebėjo pabėgti atakoje nuo jį blokuojančio žaidėjo Daumanto Katino ir nieko netrukdomas pelnė tašką. Nelabai gera situacija atakai. Čia apsiginti vėl nepavyksta. Prieš tai Robertas Juknevičius vėl priverstas atakuoti iš ne pačios geriausios situacijos. Jo, bet dabar šito antro seto vidury, žiūrėkit, Latvijai stengiasi daug žaisti per centrą. Užčiuopė, kad čia yra kažkaip šiandien Flamingo Volei silpnoji vieta ir daug žaidimo per centrą. Latvijai dar kartą apsigina. Ir atrodytų, ne pats stipriausias buvo atakuojantis smūgis. Tačiau ir čia nepavyksta apsigyti. 14-4 Latvija jau pirmauja. Psichologiniai duobėjai, Flamingo Volley komanda. Treneris Vasilijus Brukinskis, man atrodo, ieško tiesiog žaidėjų, kurie galėtų duoti naudos. Tuo pačiu šiek tiek leisimas pailsėti lyderiams. Aš manau, kad jis tiesiog nori surasti žmogų, kuris būtų labai stabilus priėmime. Ir galbūt šiek tiek pailsėti lyderiams, kuriems žaidimas kol kas visiškai nesiklijuoja. Robertas Juchnevičius atsisėdo, jo vietoje Artūras Vasiljevas, kuris šioje komandoje šiuo metu yra priėmėjas. Galbūt jam pavyks įnešti šiek tiek daugiau kokybės. Ir priėmimas tikrai neprastas Vasiljevo. Puikiai į žaidimą įsijungė. Du labai geri veiksmai išėjo. Ir jam pačiam tai dalies, kad jis puikiai įsijungė iš pirmo taško. Nors rezultatas yra, aišku, labai nekoks antrajame sete. Dabar turbūt Vasilijus Brukinskio tikslas yra grąžinti žaidimą į bent šiokią tokią kokybę. Aš galvoju, kad tiesiog Vasilijus dabar per minutės pertraukėlę prašy žaidėjų, kad jie atsijungtų iniciatyvą, nes tiesiog kol kas Flamingo Volley žaidėjai atidavė iniciatyvą, o latviai to puikiai naudojasi. Man įdomu pažiūrėti šiek tiek į statistiką. Tai kol kas Flamingo Volley priėmime padarė jau 4 klaidas, o mūsų varžovai iš Latvijos 1. Ir pas Flamingo Volley pozityvus priėmimas kol kas yra 53%, o pas Latvijos 54%. Šitoj vietoj kaip ir nieko nepralošė Flamingo Volley. Bet, kaip sakoma, bėda nevaikšto po vieną. Jeigu net jei ir būna neblogas priėmimas, tuomet šiek tiek šlubuoja ir pakelimas. Visur yra, kur visose grandyse turbūt yra, kur tobulėti Vilniaus komandai. O štai čia tokia ataka iš pirmų lėtimų įmeta kamuolį Martinas Jansonas. Tai yra visiškai leistinas veiksmas. Čia labiau taikau tiems, kurie mėgsta stebėti paplūdimio tinklinį, kur minkštai kamuolio permesti negalima. Čia, manome, čia galimi visi veiksmai. Taip, gudrus puolėjas, jeigu pamato, kad pas užtvaro statytoje rankos nuleistos, visada mes įmanome. Ojojojojoj, kiek klaidų žaidimų. Gera gynyba, dar vienas šansas. Ir čia jau nebeapsigina Latvijos komanda. Ir kartais susidaro toks įspūdis, kad vakar susirinko apskritai pirmakartą sezone Flamingo Volley. Visiškai nežino, ką darys komandos draugai, trūksta komunikacijos. Nors vėlgi dabar turbūt aikštėje yra toks eksperimentinis septynetas. Galbūt šiek tiek psichologija kiša koją. Nes vis tiek jie Flamingo Volley žaidėjai yra šių varžybų favoritai. Galbūt šiek tiek žaidėjai pagalvojo, kad išeis į aikštelę ir tiesiog užteks pastovėti ir laimės. Manau, po šio seto labai bus svarbu, kai pradės trečiąjį Flamingo. Dabar labai svarbu atsiimti šitam setui iniciatyvą. Galbūt nepavyks laimėti, bet kad į kitą setą nusinešti iniciatyvą. Apsigina abi komandos. Latvija atakuoja iš nelabai geros situacijos. Kur kas geresnė situacija atakai Flamingo Volley, tačiau Artūras Vasiljevas neįveikė trigubos užtvaros. 18-7 pirmauja Polių ir Sozalniki. Ir yra labai iš tiesų užsivedę Latvijos tinklininkai. Dar vienas ne pats geriausias pakelimas. Tiksliau vėlgi, viskas prasidėjo nuo priėmimo. Visur yra klaidų. Klaidų kiekis labai didelis ir su tokiu klaidų kiekiu laimėti setą, kad ir prieš šiek tiek silpnesnį varžovą tikrai neįmanoma. Ir kol kas nepaisant to, jog tik 3 keitimus turi Latvijos komanda, jie puikiai laikosi šiame mače. Pirmajame sete buvo netoli. Antrajame tiesiog dominuoja Polių ir Sozalniki. Tačiau čia ir pastik pamatysime, koks yra Flamingo Volley komandos charakteris, ar pavyksta persiorientuoti mačo metu. Nes akivaizdu, jog šioks toks galbūt yra atsipalaidavimas prieš mačą, bei šioks toks susikaustimas jautėsi. Dabar pamatysime, ar pavyks tą įtampą nuimti. Geras priėmimas. Latvija čia apsigina. Triguba užtvarą atakavo Vilniaus komanda. Ir neapsigina Martinas Miliukas, kuris prieš tai nesugebėjo apilyti taško. Užtvara dengė savo zoną, paliko Martinui pasiginti, bet pas Martiną gal šiek tiek netvarkingas kūnas gynybo ir pralošė dar vieną tašką gynybai. Nors ten smūgis tikrai nebuvo kažko įspūdingas, taip. Šį kartą galinga ataka. Artūras Vasiljevas tikrai nuo suolo pakilo, įnešė šiek tiek stabilumo ir priėmime ir atakoje. Aš manau, kad ir trečią setą Artūras Vasiljevas pradėjo startiniam šešetui. Bet jau turi dar vieną žaidėją, kurio drąsiai galės remtis Vasilijus Burakinskis. Gaila, kad dabar Artūro padavimas į autą. Bandė rizikuoti, pastiprinti padavimą Artūras Vasiljevas. Ir yra keičiamas, į aikštę grįžta Robertas Juknevičius. Gražiai reaguoja Jonas Rakickas. Taškas Flamingo Volley, nors turi pretenzijų. Latvijai. Latvijai apeliuoja į tai, kad galbūt buvo pažeista žaidimo varžovo erdvėje taisyklė. Nors teisėjas labai patogiai yra įsidėstęs, jis virš tinklo, jam matyti tikrai yra geriau. Ar pavyks ištraukti šį kamuolį? Apsigina Flamingo. Čia nepavyksta, šiek tiek keičia kamuolį savo kryptį, palietęs tinklą. Sunku žaisti gynybai, kai kamuolys liečia tinklą, nes tiesiog pakeičia kryptį. Nors kaip ir neblogai buvo pasirengę šiai gynybai Vilniaus tinklininkai. Tinklas jiems sutrukdo. Andrius Gaidys puikiai priima kamuolį. Tačiau pakelimas yra labai prastas. Antrajame sete Dmitrijus Šlominas dar kartą tiesiog į nepavydėtiną situaciją stato savo komandos draugą. Tiesiog verčia jį atakuoti tiesiai į užtvarą. Keitimas Flamingo Volley komandai, grįžta į aikštelę Karolis Rimkus. 9-23 yra tikrai labai keistas rezultatas, labai retai kada pasitaikantis net ir lygių komandų dvikovoje. Štai šiandien mes kalbėjome apie tai, kad Flamingo yra akivaizdus favoritai. Dabar žiūrėkit, niekas neapsiseka, nei priiminėti, nei atakuoti. Psichologiniai dideliai duobėj Flamingo Volley žaidėjai. Matome daugybę keitimų, bando dabar vėl grąžinti lyderius, galbūt pailsėję tiek Robertas Juknevičius, tiek Artūras Vasiljevas kažką galbūt kito parodys. Greičiausiai Vasilijus Burakinskis keitė ne tam, ką pailsėti, bet tiesiog psichologiškai šiek tiek susitvarkyti. Tiesiog pamastyti apie savo žaidimą, stebinti šoną. 10-24, neblogas taškas, aišku, setą išgelbėti niekaip čia nepavyks, tačiau kelis gerus taškus pelnyti. Gerai būtų, kad dabar Dmitrijui Šlominui pavyktų kokius 2-3-4 eisus paduodant, bet out ir... 10-25, antrąjį setą tiesiog beviltiškai pralaimėjo Flamingo Volley. 1-1 kol kas šiame mače, matome, jog nepaisant, sakykime, neoficialų statusą favoritų, Flamingo Volley turės daug ką įrodinėti šio mačo metu, jiems kol kas labai prastai sekasi, nors ir galime dabar džiaugtis, jog pirmąjį setą vis dėlto pavyko laimėti, antrasis buvo labai prastas, mes grįšime netrukus. grįžtame į Lietuvos Autokologinio universiteto areną. Čia jūsų dėmesiu Baltijos čempionų lygos mačas tarp Flamingo Voliai ir Poliūr Sozolnėkiai iš Latvijos. Ir kol kas 1-1 setais. Pirmąjį setą sunkiai 25-23 laimėjo man iš Lietuvos. Antrajame sete labai netikėtai mūsiškius triuškino Latvijos komanda. Turbūt būtų sunku įvardyti bent vieną parametrą, pagal kurį sekėsi Lietuvos komandai. Aš šiek tiek žiūriu į varžybų statistiką, tai kas liečia abiejų komandų priėmimą, tai labai viskas panašu ir pas Latvių komandą, ir pas Flamingo. Bet didžiulis atotrukis Latvijai yra ant atakos efektyvumų. Reiškia, kiek gauna kamuolių, Latvijos komandos puolėjai, jie žymiai daugiau įmuša į aikštę negu Flamingo Voliai. Jo, tai buvo ne tik Latvijų nuopelnas, kiek galbūt prastos Flamingo Voliai gynybos, galbūt žaidimas. 1-1 kol kas, pavyksta nepaleisti oponentų nuo pat pradžių, taškas Flamingo Voliai. Jo, startiniam šešete Flamingo Voliai nėra nei vieno pakeitimo, pradėjo taip ir pirmąjį setą. Galėjo šiek tiek eksperimentuoti savo sudėtimi Vasilijus Brokinskis antrajame sete, kai niekas nesisekė. Dabar grįžta po pagrindinių žaidėjų. Dar viena nelabai sėkminga ataka. Latviai atakuoja tiksliai. Čia ir centro puolėjai Jonas Rakickas ir jam padėjęs Dmitrijus Šlominas. Prieš tai nelabai sėkmingai ataką surezgė, o paskui ir užtvarą. Galbūt šiek tiek pavėlavo. Tašką įmušė varžovų komandos lyderis Andris Zadovskis, kuriam tai buvo jau 14-asis taškas. Apsigina Latvijai. Apsigina ir Flamingo komanda. Šansas jiems. Ir čia labai gerai atakuoja Artūras Vincelovičius. 2-2. Reikalinga Flamingo Voliai keletą tokių spaudingų atakų, kad tiesiog žaidėjai viduj šiek tiek užsidegtų ir norėtų šiek tiek daugiau kovoti. Ir vėl, labai svarbu nuo pirmųjų taškų savo pozicijas visas išdėstyti oponentams, kad nereikėtų vėl įvytis kaip antrajame sete. Pataiko. Pataiko Latvijai, 3-2 jų naudai. Raimondas Vilmanis netrukus paduos. Dar kartą ne pats geriausias atakos tiesinys. Ir taškas Latvijai. Vėl klaida užtvarui. Turi problemų mūsiškiai atakuojant per centrą. Kažkaip netiksliai perduoda kamuolį. Aš kiek pastebėjau iš mano pusės, tai šiek tiek Flamingo Voliai centro puolėjai praeina kelyje per arti tinklo ir ko pasiekoje tas kamuolys jiems lieka už nugaros ir jie negali atakuoti stipriai ir ten, kur yra tuščia vieta. Robertas Juchnevičius puikiai stato užtvarą. 3-4. Bando bent jau gynyboje atidirbti Flamingo Voliai tinklininkai, jeigu nesiseka gynyboje. Dmitrijus Šlominas. Geras padavimas. Ir čia nepavyksta apsiginti. Čia vėl viską gerai užtvarą statytojai padarė, savo zoną uždengė, kamuolį paliko libero žaidėjai Tomui Gavrilovui. Iš principo galima skaityti apsiginę. Mūsiškiai tik kamuolys liečia konstrukcijas ir taškas Latvijos komandai. Geras priėmimas, nebloga ataka, tačiau vėlgi Martynas Miliukas atsiprašo iš karto už ne pačią geriausią savo ataką. 6-3 Latvijų naudai. Ir nesimato, kad Flamingo Voliai problemos šioje vietoje būtų baigtos. Dar kartą nesėkmingai kelia kamuolius vienas kitam Flamingo Voliai žaidėjai. Ataka iš labai nepatogios situacijos. Ir dar vieną minutės pertraukėlę. Vasilijus Buratinskis kol kas neranda būdų, kaip palaužti oponentus. Greičiausiai, kad jeigu nesusitvarkys priėmime Flamingo voliai komanda, šiandien gali būti ir visai negerai. Kaune viskas sekasi Flamingo, žaidėjams šiauliečiai jau iškovojo savo pergalę. 3-0 veikdami galingą Latvijos komandą. Tai buvo antroji pergalė Baltijos lygoj šiauliečiams. Ir gana įtemptai vyko visi trys setai, 25-21, 25-19 ir 25-23. Sveikinimai šiauliečiams, o dabar bandysime kažkaip įkvėpti kovai. Vilniaus komanda klysta Latvijai. Bet teisėjai fiksuoja tinklo lietimą vienam iš Flamingo volio žaidėjų. Labai apmaudi klaida ir dar vienas taškas keliauja Latvijos komanda. 8-3, jie pirmauja trečiajame sete. Duoda Latvijos komanda, Polių ir Sozolnekį. Labai sėkmingas priėmimas, tačiau galima tęsti ataką. Apsigina Latvijos komanda, kol kas atrodo viską žino Latvijai į priekį, kaip viskas bus skirius gaušiai epizodą, kur atakuoja tiesiai į užtvarą. 4 taškas Lietuvos komandai. Karolis Rimkus jau ketvirtą taškinę užtvarą šiose varžybose padaro. Po tos Robertas Juchnevičius. Gerai atakuoja Latvijai, labai tiksliai. Nepasirengia blokuoti šio smūgio Flamingo volio žaidėjai. 9-4. Ozolnekų komanda, jeigu tik gerai priiminėja ir iškart jungiantis žaidėjas žaidžia per centrą. Nebuvo užtvaros lietimo. Dar vienas taškas Latviams, nors ir prašo ginčą teisėjas. Taško mūsiškiai, teisėjas galiausiai net ne ginčas, tiesiog duoda tašką Flamingo komandai, kaip aš suprantu, dabar išviestintas. Taip. Teisėjo asistentas šiek tiek padeda vyriausiam teisėjui. 3-9. Karolis Rimkus. Nu, dabar klaidą padaro ir varžovo komandos jungiantis. Ir čia jau puikiai atakuoja Artūras Vincelovičius. Štai tokia Flamingo volio komanda. Matėme pirmajame sete, nors ir ten netruko klaidų, tačiau bent jau šis tas geresnio ir viena kita Latvių klaida taip pat nepridės pasitikėjimo mūsų oponentams. Karolis Rimkus paduoda dar kartą. Paduoda per stipriai. Deja, 10-6. Latvijos komandos naudai. Andis Cimoška. Герой подводил Тимошка. Эндрю Гейджи. Latvijos komanda apsiginti nepavyksta, nors ir bandė apibėgti teisėjo bokštelį. Taisyklės neleidžia. Labai sunku iš paskutinio taško apibėgti. Martinas Miliukas. Pabando gudriai sužaisti Latvijai, nepavyksta. Ir dėja, kamuolys keičia kryptį, lietės tinklą ir skrieja užribį. Nors ir neblogai, čia viską buvo padarę Flamingo puolėjai tinklininkai. Galbūt šiek tiek puolėjas Robertas Juknevičius gavo žemoką kamuolį iš jungiančių. Tačiau pagal perdavimą pakankamai neblogai atakavo, dėja, nepavyksta ten pelnyti taško. Čia yra geras aukštis. Gerai dabar Artūras Mincelovičius atakuoja į liniją ir uždirba tašką. 8-11. Labai naudingi ir svarbus taškai. Dabar tikrai negalima paleisti toliau savo varžovų. Paskui pasivyti bus dar sunkiau. Artūras Mincelovičius. Užtvaros kamuolys skrieja į užribį. Galbūt norėtųsi, kad šiek tiek Flamingo voliai žaidėjai atsipalaiduotų paduodant, nes matosi, kad tie padavimai nėra tikrai stiprūs. Ir visi, kiek pastebėjau, skrenda tiesiai per vidurį. Ten nesunkiai Latvijos komandos priėmėjai su to kamuoliu susitvarko. Galbūt reikėtų pabandyti ir kitus variantus. Čia yra gražus taškas. Gera ataka, 9-12. Jonas Rakickas netrukus paduos. Labai apaudi klaida, tikrai buvo galima savo aikštės pusėje tą kamuolį išsaugoti. Galbūt dabar pavyks geriau. Šiaip ne taip. Klysta Latvijos komanda, galėjo ir Latvijai čia apsiginti kur kas geriau. Tačiau šios klaidos tikrai yra labai naudingos Flamingo voliai komandai. Manau, dabar toks momentas šitam sete, kaip reikalinga dar šiek tiek paspausti ir bus galima grįžti iš šitas varžybas Flamingo voliai komandai. Šiek tiek padidėjo Latvijų klaidų kiekis. Nepriverstinai klysta Latvija jau ne pirmą kartą šiame sete. Tikrai galima tai išnaudoti. Neblogas padavimas. Ir štai čia Raimundas Vilmanis. Bet čia klaida jungiančio žaidėjo, nes kai jungiantis žaidėjas gavo kamuolį į rankas, pas jų centro puolėjo rankos dar buvo pačiu, jis negalėjo kelti jam to kamuolio. Sėkmingai Karolis Rimkus žaidžia užtvarą. Yra gynyba, tačiau dar kartą galės atakuoti Latvijai. Ojojoj, kaip sudėtingai jie kelia kamuolį. Ir yra šansas. Puikiai. Dmitrijus Šulaminas tiesiog įstumė tašką. Įstumė kamuolį į Latvijos aikštės pusę. 12-12, lygina rezultatą. Galbūt dabar įgaus pasitikėjimą savo jėgomis vilniečiai. Latvijai prašo iš kartutės pertraukėlės. Klysta nelestinai daug dabar jau Latvijos žaidėjai. Nieko įspūdingo nedaro tarsi Flamingo voliai žaidėjai, tačiau taškai keliauja jie. Šitos varžybos šiek tiek primena amerikietiškus kalnelius. Vieniem ateina duobė, kitiem pakilimas, po to vieniem duobė, kitiem pakilimas. Tik tiek, kad Flamingo voliai duobė buvo kur kas gilesnė. Ir iš jos pakilti galima jau dabar. Faktiškai galima sakyti, kad jau yra pakilę už tos duobės Vilniaus tinklininkai, tačiau dar keli taškai tikrai labai svarbus. Aš kol kas matau, kad jau trečias setas, kad Flamingo voliai žaidėjai nežino, į kurį, nu galbūt neranda žmogaus, į kurį padavinėti, kuris ten būtų šiek tiek silpnesnis už kitus priėmimį. Ajajaj, kokia labai baudi klaida. Štai dabar tikrai reikėjo paduoti. kaip tinklininkai sako, būna tokia situacija, kad tiesiog turi paduoti varžovui, niekas nesiseka. Taip, ir ypač tie žaidėjai, kurie padavinėja nešuolėje. Paprasta padavimą stovint. Ir aš manau, kad jie turi padavinėti iš 10-10. 13-12 Latvijai paduoda. Jaunas žaidėjas Martinas Gečas. 14 metų yra šiam tinklininkui. Gera ataka. Robertas Juknevičius gauna gerą kamuolį. Trečiai set antroj pusėj Robertas Juknevičius bando patraukti Flamingo volį komandą į priekį. Bet to ir tikslumas jau visai kitoks. Pakankamai patogus buvo šis jam pakeltas kamuolys. Robertas mėgsta žaisti atakai labai greitai. Žaisti greitai reikalingas geras priėmimas. Vyturių Šlovinas. Latvija vėl puikiai priima kamuolį, tačiau kelimas nelabai geras. Ir Robertas Juknevičius gauna dar vieną tašką. Šaunuolis Robertas. Savo įsivedimu skatina visą komandą kilti į viršų. Latvijų gretose matomi šiek tiek tokie pasimetimo požymiai. Lyg ir gerai priima kamuolį, tačiau kilimo nėra. Šlovinas. Per stipriai. 14-14. Na, šiandien neveikė taip pat didžiulis Flamingo voliai komandos ginklas Dimitrijaus Šlomino padavimai. Kol kas jie tokie silpnoti. Nelabai tiksliai atakuoja iš centro. Flamingo voliai. Latvija apsigina ir pelno tašką. 15-14 jų naudai. Aš tik norėčiau priminti, kad šią transliaciją instrumentuoja Romanas Buršteinas, sporto žurnalistas, ir Rasenio Norvilytės treneris Robertas Nekrašas, kuris daugybę metų kartu su Flamingo voliai treneriu Vasilijumi Burakinskiu dirbo Lietuvos jaunimo rinktinėse. Strategą ir visus štai esančius Flamingo voliai tinklininkus. Gera ataka dar kartą. Šį kartą Martynas Miliukas. Jokių galimybių apsiginti Latvijos komandai. Puikiai atakuoja. Gerai pakeltas kamuolys. Trečiam sete visus kamuolius, kuriuos Dmitrijus Šlominas žaidė greitai per kraštus, visi tie kamuoliai virto taškais. Ganėtinai lengvais taškais. Juknevičius. Per stipriai. Bando pastiprinti padavimus Flamingo voliai tinklininkai, tačiau kol kas nepavyksta ne vieno tokio kamuolio pasiųsti tiesiai į aikštę. Skrieja šiek tiek į užribį. Būtų šaunu, kad atsirastų bent vienas žaidėjas, kuris gana stipriai ir tiksliai paduotų ir keletą įsų uždirbtų. Būtų iš karto žymiai lengviau žaisti Flamingo voliai komandai. Bet kuriuo atveju vilniečiai grįžo į žaidimą, turi šiek tiek tokią iniciatyvą, tačiau vėlgi taškais kol kas pirmauja Latvijai. Kol kas rezultatyviausias žaidėjas Vilniaus Flamingo voliai komandai yra Robertas Juknevičius su 13 taškų, Martynas Miliukas 7 taškai, Artūras Vincelovičius 5 taškai. Trūksta ko gero Vincelovičiaus indėlio į žaidimą. Aš manau, kad taip. Labai užtikrinta ataka, tačiau bus galima pakartoti. Klysta Latvijai. Peržengė liniją atakoje. 16-16. Labai svarbu uždirbti kuo daugiau tokių pigių taškų. Ypač kai nelabai sekasi atakuoti. Rimkus. Paprastas planeris. Varžovai žaidžia paipą iš antros linijos ir Abalinčias jauta. Tai yra tai, apie ką mes kalbėjome. Iš tiesų, svarbiausia yra vaduoti. Ypač kai varžovai dabar klysta labai daug, reikia leisti jiems klysti toliau. Ir tvarkingai susistatyti gynybos sistemą. Tvarkingai užtvarai uždengti tą vietą. Ką ir dabar daro Jonas Rakickas. Įspūdingai žaidžia Rakickas kartu su Miliuku. Gera užtvara. Nerado Latvijai atakos tęsinio ir vėlgi. Tai yra taip, apie ką mes kalbėjome. Šaunuolis Jonas. Bet Jonas tom ir garsėjo. Pas Joną Rakicko stiprioji pusė yra užtvara. Ir jis pernai jau žaisdamas Baltijos lygoje buvo vienas iš daugiausiai pastatančių visoje Baltijos lygoje užtvarą. O šiandien kol kas Jonas Rakickas dar tik tais antra užtvara taškinė. Kol kas visą tai man primena pirmąjį setą, kai Flamingo volei galbūt nespindėjo, tačiau leido klysti oponentams. Ir dabar Latvijai klysta gana daug, reikia jiems ir toliau leisti tai daryti. Puikus būdas yra tiesiog paprasti padavimai, tačiau dabar Latvijai randa gerą tęsinę ataką. Į aikštę grįžta Andrius Gaidys. Varžovų diagonalinis žaidėjas Andris Zadovskis uždirba savo komandą šiose varžybose jau 16 tašką puolime. Vienas kitam sutrukdo priimdami. Flamingo volei tinklininkai. Latvijai turi galimybę atakuoti. Gera gynyba. Vėl nesusikalbėjimas. Turėjo šitoj situacijai Andrius Gaidys kelti tą kamuolį. Ir galiausiai lieka vienas Martynas Miliukas. Blokuoti Latvijai vienam, kaip mes kalbėjome, blokuoti yra labai. Ir vėl šitoj atakoj pritrūksta elementarios žaidimo tvarkos ir po pasiekoje Latvijos komandas atmingai sužaidžia atakai. Jaučiasi, ko gero, kad tai yra sezono pradžia. Šiek tiek trūksta komunikacijos žaidėjams. Ir liečia kamuolys liniją. Tiesiai ant linijos krenta kamuolys po Latvijos užtvaros. Šitoj situacijai Flamingo volei jungiantis žaidėjas Dimitrijus Šlominas kaip ir viską gerai padarė, nuvedė ant vienos užtvaros puolėją Artūrą Mincelevičių, bet Artūras Mincelevičius nesugebėjo apžaisti vienos užtvaros atakai. Labai retas turbūt epizodas, kai vienos užtvaros apžaisti nepavyksta. Labai svarbus taškas Latvijos komandai, jie pirmauja 19-18. Ir dar kartą Latvija apsigina. Pavyksta apsiginti mūsiškiams. Libero atakuoti negali, tik permeta kamuolį. Ir dar kartą nepavyksta apsiginti. Ir vėl Latvijos komandos puolėjas vėl atakavo per vieną užtvarą. Gynyboje nepavyko sužaisti. Kaip ir minėjai, Robertai, žaidimo drausmė, man atrodo, yra didžiausia problema kol kas. Atrodo, kad ne visai tiksliai žino, kurioje vietoje atsidurti žaidėjai. Šiek tiek nesusikalbėjimas ir priimant, ir keliant kamuolį. Tiesiog vienas kitą net nustūmė žaidėjas, nes manė, kad ten yra jo kamuolys. Štai čia tokia klaida, pavyks turbūt ištraukti šį kamuolį, tačiau vėlgi gana lengva situacija latviams. Gerai sužaidžia Jonas Rakickas. Jeigu pavyks šį kamuolį ištraukti, tai bus tiesiog stebuklas. Ir galiausiai taškas keliauja Koliūrs Ozolnekio komandai. Ypatingai įspūdinga buvo Latvijos ataka. Lietuvaičiai gynėsi kelis kartus, atrodo, tiesiog iš fantastikos srities buvo jų gynyba, tačiau galiausiai dėja taškas keliauja. Bet labai gudriai ką tik paskutinėje atakoje sužaidė varžovų priėmėjas Armandas Abalinis, kuris gavo tiesiog kamuolį užtvarą, bet surado kraštinę Flamingo volei žaidėjo ranką ir nusuko į autą. Seto pabaigoje šiek tiek tiksliau žaidžia Latvijai. Atrodo pasimetę vilniečiai. Flamingo volei tinklininkai. Vasilijus Burokinskis prieš kelis taškus išėmė iš žaidimo Artūrą Vincelovičių. Vietoj jo išleido Aleksandrą Šklenko. Kuris dabar ir atakuoja. Tiesiai užtvarą atakuoja Jonas Rakickas. 22-18. Ir trečiajame sete Flamingo voliai turi problemų. Lukas Každailis. Greitai metamas į aikštę. Keičia Martyną Miliuką. Gerai, žodžiu, Jonas Rakickas, 19-22. Svarbus taškas. Lukas Každailis iš karto stoja prie padavimo linijos. Nebijot, nebusimasis komandos lyderis, tačiau dabar dar ne pačios geriausios sportinės formos. Ir paduoda labai nesėkmingai, o planeris prieja gerokai už linijos. Galbūt prie tokio rezultato šitoj vietoj reikėjo Lukui šiek tiek pabandyti surizikuoti ir paduoti stiprų padavimą. Bet tikriausiai toks turėjo būti trenerio nurodymas. Ir vėl nesėkmingas priėmimas. Žaidžiama per trigubą užtvarą. Ir nesugeba gynybą išsidėsti sėkmingai Šklenko su Rakicku. Bet dabar varžovų lyderis 13 numeris Andris Zadovskis atakavo labai paprastai. Ten, kur įsibėgėjo į šeštą zoną, bet... Apsigina Latvijai. Turi dar vieną šansą Ozelnikų komanda. Ir galiausiai pelno 25 tašką bei laimi... Trečiai setą Latvijos komanda 25-19. Priminsiu, jog antrąjį setą Latvija laimėjo 25-10. Pirmajame triumfavo Flamengo ekipa. Mes darome trumpą pertrauką ir grįšime visai netrukus. grįžtame į Vilniaus edukologijos universiteto salę. Lietuvos edukologijos universiteto. Čia netrukus jūsų dėmesį ketvirtasis setas tarp Vilniaus kolegijos Flamengo Voliai ir Poliurs Ozalniki komandos, tai yra Baltijos čempionų lyga. Tik dvi komandos iš 14 šio lygio yra iš Lietuvos ir kiekviena pergalė yra labai svarbi. Ypač prieš komandą, kuri nėra tarsi šio turnyro favoritė, kuri viena iš galbūt potencialiai stipresnių komandų, kalbu apie Poliaus Ozolniki. Tačiau latviai kol kas pirmauja 2-1 setais, daro mažiau klaidų ir kol kas pelnytai laimi. Tad ir dabar lyg ir jau viskas buvo labai blogai šioje situacijoje, pavyksta pelnyti tašką Flamingo Voliai komandai. Galbūt žiūrovams norėčiau šiek tiek statistikos pasakyti, kad per 3 setus Flamingo Voliai 30 kartų suklydo neišprovokuotai. Tai tuo tarpu varžovai iš Latvijos tik 16 kartų. Dar vienas taškas Flamingo Voliai komandai ir akivaizdžiai supratė, jog trauktis nėra kur, ištikrintai pradėjo ketvirtąjį setą vilniečiai. Ketvirto seto startiniam šešte matom, kad yra pas Flamingo Voliai vienas pakeitimas. Vietoj priėmėjo Artūro Vincelovičiaus išėjo žaisti Artūras Vasiljevas, kuris dabar padavinėjo. Buvo sėkmingai Vasiljevas įsijungęs į žaidimą antrajame sete, nors ten, aišku, setas susiklostė labai prastai. Ir dar vienas labai sėkmingas žaidimas. Situacija nebuvo labai gera, tačiau Robertas Juknevičius. 3-0. Šitoje atakoje labai gerai gynyboje sužaidė Dimitrijus Šlominas. Tikrai ištraukė labai sunku varžovų atakuotą kamuolį. Labai malonu pelnyti tašką, kai pavyksta viskas gynyboje. Ojojoj, taip stipriai Artūras Vasiljevas paduoda. Taškas keliauja mūsų varžovams, latviams. Ir dabar paduos Armandas Sabolinis, kuris labai užtikrintai šiandien padavinėja, Armandas šitose varžybose įmuša 14 taškų jau. Ir pavyksta neutralizuoti šį padavimą. Gerai žaidžia ir gynyboje, ir puolime. Flamingo Voliai 4-1. Karolis Rimkus paduoda planerį. Nepataiko Latvijos komanda. Neblogai atrodė, neblogai skrieja kamuolys, tačiau šiek tiek netiksliai. Ir 5-1 jau pirmauja Flamingo Voliai. Labai gera pradžia, iš karto užtikrintai ima pirmauti vilniečiai. Čia gerai atakuoja Raimondas Vilmanis, 8-asis Latvijos komandos numeris. Labai patyręs, jam jau 38 metai. Tiesa, jis nėra vyriausias komandos žaidėjas. 2-asis numeris Ivo Baranovskis, dar 2 metais vyresnis. Klysta Flamingo Voliai. Keletas klaidų išėlės ir rezultatas tirpsta. Seto pradžiai Flamingo Voliai iš vis nedarė klaidų ir buvo 5-1 įsiveržęs, bet dabar vėl grįžo į žaidimą klaidos ir Poliurso komanda pasivijo Flamingo. Gelbsti mūsiškius štai tokia klaida, nesugebėjo paduoti Raimundas Vilmanis. 2 taškai, 6-4. Nesugeba gynyboje žaisti sėkmingiau Artūras Vasiljevas. Taškas latviams, 5-6. Andris Zadovskis paduoda, vienas iš Latvijos komandos lyderių. 17 taškų jau šiandien žaidėjas. pasigina Latvijos komanda. Nelabai gera situacija atakai. Ir čia jau nepavyksta mūsų varžovams nieko padaryti. Gera ataka. Šaunuoliai, Flamingo voliai žaidėjai. Gavo laisvą kamuolį. Laisvą kamuolį privalu gražinti varžovams taip, kad įmuštų tašką. Taip, labai svarbu neklysti jau tokiuose situacijose, kur taškas yra tarsi kišenėje. Balamo aikštė. Šiek tokia... Ruošiasi paduoti Robertas Juchnevičius. Nesugeba šį kartą Latvių lyderis Andrius Zadovskis net į užvarą pataikyti. Buvo geras kamuolys pakeltas, bet tiesiog nedaėjo iki kamulio. Nusileido labai žemai kamulį ir atakavo į tinklą. Iš karto prašom, tos per tokios Latvijai. 8-5 pirmauja Flamingo voliai. Poliurso komanda perima lazdelę iš Flamingo voliai klaidų kiekių. Tos klaidos kainuoja tai, kad dabar priekyje Flamingo voliai komanda 8-5. Ir klausimas, ar Flamingo voliai jau randa savo žaidimą, ar tiesiog Latvijai lieklysti? Tikiuosi, kad Flamingo voliai jau, kaip sakant, sustikavo savo žaidimą. Kaip ir minėjau, gerai būtų, kad atsirastų žmogus, kuris šiek tiek stipriau padavinėtų. Jonas Rakickas gerai žaidžia užtvarą. Ir gaunam lengvą kamuolį atgal. Tačiau čia yra užtvara, 7 numeris Andis Timoška. Gaila, dabar Artūras Vasilievas atakavo per dvigubą užtvarą. Vienas iš užtvaros statytojų, 7 numeris, buvo aukštas. Šalia jo buvo mažas. Galėjo pabandyti atakuoti per tą mažą, bet pasirinko variantą per centro puolėją ir centro puolėjas jam pastatė sėkmingai užtvarą. 6-8. Tada Aivis Sabolinis. Skirtingai nei jo brolis paduoda ne taip stipriai. Ir čia taškas Flamingo voliai komandai, kuris atsitrenkė net į lubas. Šaunuolis Martynas Miliukas. 9-6. Jonas Rakickas netrukus paduos. Gerai, atakuoja Latvijai. Armandas Sambulinis. Jo, buvo prieš jį trigubą užtvarą, bet jis pataikė į kraštinės užtvaros kraštą ir kamuolys nuėjo į žemę. Andis Timoška. Padavimų linijos. Centro puolėjas. Geras priėmimas. Ir puikiai ataka. Artūras Vasilievas be jokios įtampos atrodo žengia į aikštę. Duoda taip... Taip laukiama impulsą savo komandai. Dmitrijus Šlominas, geras jo padavimas ir puikus taškai. Aš jau pirmo seto pabaigoje minėjau, kad labai trūksta šitose varžybose Dmitrijaus Šlomino sėkmingų padavimų. Klyda Ūgis Dombrovskis, priimdamas kamuolį ir atsiprašo komandos draugų. Dar kartą minutės pertraukėlę. Pagal eisus paduotus padavime šiandien varžybose kol kas yra Poliurso komandoje 4 eisai, Flamingo voliai komandoje 2 eisai. Būtų gerai, kad Flamingo voliai šiek tiek pabandytų galbūt parizikuoti, paduodant kamuolį, pastiprinti tą padavimą, tokiu būdu išmušant varžovų priėmimą. Tačiau matome, kol kas nėra tų užtikrintų padavimų. Visi bandymai pastiprinti skrieja dažniausiai į užribį kol kas. Išskyrus keletą padavimų ir Dmitrijus Šlominas galbūt yra tas žaidėjas, kuris mums gali šitą geresnį pasiūlyti. Neblogas padavimas, tačiau priėmimas neprastas. Išsitraukia gynybai kamuolį, žaidžia aukštą per kraštą. Čia nelabai stipri ataka, Latvija apsigina. Proga jiems ne pati geriausia. Ai, kaip klysta Robertas Juchnevičius. Tačiau apeliuoja į arbitrą, jog tinklą lietė Latvijai. Arbitras nesutinka su Vilniečiais. Taškas Latvijos komandai, paduos Martinas Jansonas. Arturas Vasiljevas lyg ir neblogai priėmė kamuolį, tačiau ataka nebuvo pati geriausia. Jau ne pirmą kartą į užtvarą atakuoja šis sportininkas. Keitimas Flamingo Volley komandai. Ką tik klaidą padariusi Arturą Vasiljevą keičia Arturas Vincelovičius. Labai reikia sėkmingo Arturo Vincelovičiaus žaidimo. Tačiau tęsia nesėkminga atkarpa. Dabar matėm pas Latvijos komandos užtvaros statytojus. Buvo tikrai didžiulė skylė tarp centro blokuoto ir tarp kraštinio blokuoto. Galėjo Arturas pasinaudoti tą skylę. Pasirodė, kad šiek tiek netiksliai buvo jam atliktas perdavimas. Ir vėl lygioje vietoje klysta vėlgi. Kelia ranką šiuo atveju Andrius Gaidys. 11-11, 3 taškai, 4 taškai išėlės Polių ir Sauzalininkio komandos naudai. Ir dabar jau vėl šiekioje tokia dubėje Flamingo Volley. Galbūt verta šiek tiek pažymėti, kad praėjusiu metu Baltijos lygos čempionate Ozalininkų komanda reguliariajam čempionato etape liko 7-oje vietoje ir atkrintamosiuose varžybose susitiko su Rygos komanda RTU ir kiek netikėtai ketvirtfinalio serijoje iki 2 pergalių nugalėjo Rygos komandą ir žaidė finaliniam ketvirtį. Turi charakterį ši komanda. Aišku, finale jie liko ketvirti, bet... Labai geras... Atakuojantis veiksmas labiau primena galbūt paplūdimio tinklinį, tačiau... Jo, šaunuolis Martinas pamatė, kad prieš šį trigubą užtvarą ir ketvirtos zonos žaidėjas, kadangi atėjo trečias statyti užtvarą, jis tiesiog į ketvirtą zoną numetė labai paprastai tą kamuolį ir varžovų komandos libero nesugebėjo pasiekti tą kamuolį. 12-11. Arturas Vincelovičius. Reikia gero padavimo. Reikia Arturo gero padavimo, tikrai reikia. Ir vienas užtvarą stato Robertas Juchnevičius. Šaunuolis Arturas, šaunuolis. Nors kartuojimo metu mums bando parodyti Karolis Rimkus, kad jis irgi dalyvavo užtvaroje, tačiau šonu pašoko kažkur nežinia kur. Faktiškai vienas Robertas Juchnevičius turėjo uždegti šį atakuojantį veiksmą. Labai gerai dabar paduoda, išmuša varžovus iš priėmimo. Ir labai nesėkmingai atakuoja Latvijos sportininkas. Ko gero bandė ieškoti užtvaros krašto. Bet žiūrėkit, visos problemos pas Latvijos komandą prasidėjo tada, kai šiek tiek stipriau pradeda padavinėti Flamingo Volley žaidėjai. Viskas yra susiję, aišku, tinklinėje. Jeigu vienai komandai kažkokius elementus sekasi labai gerai, automatiškai kitai tai sukelia rimtų problemų. Ir aišku, viskas čia prasideda nuo padavimo. Dar vienas neblogas padavimas. Jau gerai, Arturas. Ir čia randa plyšį gynyboje. Šį kartą vėl Karolis Rimkus nepadėjo. Šiek tiek galbūt klaidą padarė ir Robertas Juchnevičius, kuris nuskrido užtvarą už antenos. Taip atidarydamas laisvą progą. Klysta Flamingo komanda. Ir čia puikiai žaidžia Raimondas Vilmanis. 13-14. Raimondos smūgiai per centrą nėra stiprus, bet jis tiesiog randa laisvą plotą ir jam nereikia jėgos. Patyręs vilkas. Armantas Sabolinis. Būtinai reikia apsiginti dabar. Gauna laisvą kamuolį. Ir puikiai atakuoja. Martynas Miliukas. 15-13. Labai reikalingas taškas. 15-13. Gerai būtų į techninę minutės pertraukėlę išeiti pirmaujant 16-13. Ir dar labai svarbu buvo Armando Abulinio padavimus nutraukti ties pirmojų bandymų. Turbūt tai ir pavyko padaryti. Dabar jos Karolis Rimkus. Viena užtvara nepavyko apsiginti Martynui Miliukui. 14-15. Keitimas Ozolnikų komandai. Vietoj 8 numerio Raimondo Vaimonio. Grįžta Andis Timoška. 10 numeris Martinas Gečas. Jauniausias varžovo žaidėjas. Pažiūrėsime, koks bus jo padavimas. Planeris Jauta. Skėsteli rankomis treneris. Iš karto atgal keitimas bus ir 14-14, techninė minutės pertraukėlė. Geresnė situacija dabar yra Flamingo Volei tinklininkai, tačiau tai dar tikrai nėra seto pabaiga. Ir priminsiu visiems, kad jei šis setas baigtųsi Flamingo Volei naudai, mes matytume auksinį 5-ąjį setą iki 15 taškų. Ten tikrai bus svarbus kiekvienas taškas ir labai dramatiškai yra auksiniai setai. Iki šiol Baltijos tinklinio lygoje Flamingo Volei komanda buvo sužaidusi 3 varžybas ir visas 3 buvo laimėjusi ir tik pralaimėjo 1 setą. O mūsų varžovo Oliurso komanda buvo 1 pergalė ir 1 pralaimėjimas čempionate. Miliukas. Gerai atakuoja Latvijai. 15-16. Andris Zadovskis. Gera ataka, tiksliai žaidžia Robertas Juknevičius ir neblogai kamuolį jam pakėlė Dmitrijus Šlominas. Tačiau viskas vėl prisidėjo nuo neblogo priėmimo. Taip, kai taip gerai priiminėja, taip Flamingo Volei yra tikrai lengva žaisti. Ir Flamingo Volei vizitinė kortelė yra greitas žaidimas, kadangi jie turi tikrai aukšto lygio jungiantį žaidėją Dmitrijų Šlominą. Bet aišku. Gera gynyba. Ir šansas. Šansas nėra išnaudojamas, dėja, kamuolys skrieja gerokai užribį. Ir vėl matome neišprovokuotą klaidą. Trūksta šiandien Arturo Vinceulovičiaus ir šis epizodas dar kartą įrodo, kad nėra galbūt pačios geriausios sportinės formos. Ir dar kartą šiek tiek galbūt per anksti pašoko. Arturas Vinceulovičius bandė ieškoti užtvaros. Aukščiausiai užtvaros taško, pirštų. Taip, 17-17. Blogiausiai tai, kad jau Arturas Vinceulovičius tam sete buvo pakeistas. Tai pas jį dabar buvo 2 klaidos, bet jo jau keisti treneris Vasilijus nebegali. Galbūt verta paieškoti kito atakos tęsinių, jei nesiseka Arturą Vinceulovičių. Tačiau, aišku, pasakyti visada yra lengva nei padaryti. Jeigu jo situacija yra gera, turbūt jam ir bus nukreipti tolesni kamuoliai. Įdomi statistika pas Arturą Vinceulovičių šiandien. Laimėtų, pralaimėtų taškų santykis -3. Tai reiškia, jis nieko naudingo komandai nedavė. Paduoda 6 numeris Aivis Abulinis. Paprastai paduoda planerius, nestiprius padavimus. Ir dar kartą duoda Dmitrijus Šlominas kamuolį Arturui. Šį kartą pasiseka Flamingo Volei komandai, nelabai sėkmingai atakavo Armandas Abulinis. Jau po to, kai faktiškai padovanojo kamuolį Flamingo tinklininkai savo oponentams. Jonas Rakinskas. gerai atakuoja Andis Timoška. Tiksliai viską čia atlieka Latvijos komanda ir matome, jog užsivedęs Andis Timoška. Jaučia, kad šis setas tikrai dar gali atitekti Latviams. Polių ir Sozolnikių komanda. 18-18. Andrius Gaidys puikiai. Dar kartą. Rimkus pakelia. Ir šį kartą labai gera ataka, nepaisant to, jog sugrieja kamulio link tas pats Andis Timoška. Ten jau ir sieną liečia kamuolys. Karolis Rimkus šiek tiek rizikavo, kamuolį kėlė ne puolėjui, bet jungiančiam žaidėjui Dmitrijui Šlominui. Bet Šlominas šaunuolis. Uždirba tašką, labai reikalingą tašką. 19-18. Pats Dmitrijus Šlominas dabar paduoda. Reikia labai. Reikia eiso. Nėra eiso, bet gerai išmuša varžovų priėmimą. Labai gerai. Ai, klaida užtvara. Užtvara nebuvo prasta, tačiau visgi randa plyšį. Nebuvo tvarkingai sukištos rankos užtvarai. Martinas Miliukas buvo tas, nuo kurio kamuolys atsitrinkė į Domingo Volį. Ties pusę. Puikiai. Jaunuolis Karolis Rimkus. Šį kartą viską tiksliai atlieka Domingo Volį, 20-19. Reikia centro puolėjų pagalbos, nes kaip matom, vien per kraštus žaidžiant Domingo Volį nelaimės šitų varžybų. Jeigu nepadės centro puolėjų, bus kraštiniam žmonėm tikrai labai sunku. Artūras Vicelovičius paduoda. Ir gera užtvara. Gera užtvara. Karolis Rimkus. 21-19. Prašom, judės per turkėlės. Latvijos komanda. Domingo Volį ekipai pirmaujant 2 taškais. Ir paprastai pamūtės per turkėlės Latvijai įneša nemažų korekcijų, po kurių dažnai atsigauna. Labai svarbu dabar pasiruošti Vasiliui Burakinskui prie galimų staigmenų. Ta 2 taškų persvara yra tokia labai trapi. Bet manau, kad Lietuvos tinklinio mylėtojai laukia 5 seto. Manau, kad aišku, žiūrovams visada yra malonu ir įdomu stebėti 5 setą. Aišku, su sąlyga, kad bus tas 5 setas. Tam reikia laimėti dar 4 taškus. Toliau paduos Artūras Vincelovičius. 10-asis numeris. Ir paduoda per stipriai. Jis krieja gerokai užribį. Galbūt prie tokio rezultato lemiamam 4 sete 21-19 dalijo Artūras ir tiesiog įvesti į žaidimą kamuolį nedarant klaidos. Galbūt komanda būtų užtvarui ar gynybui sužaidus. Armantas Sabolinis. Neblogas priėmimas. Abolinis ir apsigina. Zadovskis pelna tašką. 13 numeris lygina rezultatą 21-21. Šį kartą nepavyko sustabdyti Armando Abolinio padavimo. Paduos dar kartą šis sportininkas. Nu, dabar labai svarbi situacija. Ai. Taip, nesėkmingai čia viskas susiklosti. Raimondas Vilmanis be jokios gynybos pelna tašką. Ir nemažai priekaištų turi vienas kitam Domingo Volį tinklininkai. 21 jau priekyje Latvijos komanda ir po minutės pertraukėlės jie pelno 3 taškus iš eilės. Šis taškas yra gyvybiškai svarbus. Pataiko? Ne, nepataiko Latvijos komandos žaidėjas. 22-22. Visa laimė, kad kamuolys skrieja už ribį. Labai svarbus buvo šis taškas. Karolis Rimkus. Apsiginam. Nepavyksta šio kamuolio dėja ištraukti Martynui Miliukui. 23-22. Ypatingai nervinga yra šio seto pabaiga. Labai daug įtampos, ypatingai Domingo Volį komandai, nes šio seto pralaimėti tiesiog nebegali. Taškas keliauja Domingo Volį. komandai, kablys visgi skrieja į užribį. 23-23. Martynas Miliukas, labai svarbu paduoti. Negalima atiduoti lengvą tašką oponentams. Pasirenka planerį Martynas, bijo šuolį. Puikiai, puikiai, Robertas Juknevičius. O štai čia klysta Armantas Sabolinis. Jo priėmimas nebuvo pas geriausias, švelniai tariant. Jo kiek netikėta, nes Armandas Sabolinis tikrai pats geriausias priimintysis žaidėjas Žolininkų komandai ir per tokio rezultato tikrai įsiklydo. Du kartus išėlės, klysta apvingamuolio oponentai. 25-23, tai ketvirtai setą laimi komandai iš Lietuvos. Ir labai gerai, kad viskas čia baigėsi sėkmingai, labai daug įtampos. Ketvirtajame sete dabar rezultatas yra lygus 2-2 ir matysime auksinį penktąjį setą visai netrukus. Mes grįžtame į Lietuvos edukologijos universiteto salę, kur tikra drama Baltijos čempionų lygos varžybose tarp Vilniaus kolegijos Flamengo Voliai ir Poliurso Žolininkų komandos. 2-2 po 4 setų. Labai sunkiai klostosi šis mačas Lietuvos komandai, kuri, pasak visų ekspertų, turėjo čia gana lengvą treniruotę turėti, jeigu ne treniruotę, tai bent jau na, akivaizdžiai, stipresnė komanda yra pagal visus parametrus, tačiau turi labai rimtų problemų. Abu setus Vilniaus kolegija Flamengo Voliai laimėjo tik 1 taškais, pralaimėjo gana užtikrintai. Ketvirtas ir pabaiga susiklostė labai sunkiai, 2 taškai išėlės. Pabaigoje Latvijų neprivertinės klaidos leido išlaikyti rezultatą ir dabar matysime auksinį setą iki 15 taškų. Jo, šitam sete, manau, laimės tie, nieko naujo nepasakysiu, kurie tiesiog padarys mažiau savo neišprovokuotų klaidų. Nes šitose varžybose tikrai labai daug didelis klaidų skaičius krenta į akis. Startinis 6 pas Flamengo, tas pats kaip ir pradėjo varžybas, nėra pakeitimo. Priminsiu, jog šį mačą jums komentuoja sporto žurnalistas Romas Gurteinas ir Kaselinio Arvelytos treneris Robertas Nekrašas, rinktinio ekspertas. Labai gražiai žaidžia Dimitrijus Šlominas. Ir štai šį kartą šiokia tokia avantiūra. Gudrų žaidimas pasiteisina. Gerai pamatė, kad oponentų užvaros nėra. Nebuvo tam pasirengę Latvijos komanda. 1-0. Kiekvienas taškas šiame sete yra aukso vertės. Ypatingai, kai šis taškas yra po geros gynybos. Taip, kadangi setas žaidžiamas tik 15 taškų, kiekviena klaida virsta maža varžovų pergalė. Šlominas. Geras padavimas. Dar kartą. Labai gerai atakuoja Raimondas Vilmanis. Nėra stiprus jos smūgis. Galbūt net nepataikė į kamuolį, kaip norėjo. Pastebėjau, kad Martinas Vilmanis viską atakuoja į pirmą zoną. Tiesiog reikėtų prieš jį žaidžiančiam centro puolėjui Karoliui Rimkui blokuoti jam pirmą zoną. Vincelovičius. Neblogas smūgis, tačiau gynasi Latvijai. Sužaidžia gynybų Dimitrijus Šlominas. Puikiai žaidžia lietuvaičiai. Pavyks pelnyti tašką? Ne, kamuolys skrieja užribį. Užtvaros lietimo nebuvo. Artūras Vincelovičius dar bando apeliuoti į arbitrą. Jis džiaugiasi šiuo tašku visą šį laiką, tačiau galiausiai pastebėjo, jog visgi taškas keliauja oponentams. Dar kartą Vincelovičius ir dar kartą apsigina Latvijos komanda. Iš sunkios situacijos Andris Zadovskis sugeba pelnyti tašką ir jau 3-1. Labai nesėkmingai pradėjo šį setą. Bet labai gudriai gynyboje prieš Artūrą Vincelovičių žaidė antrasis numeris Armandas Abolinskas. Tiesiog atsistoja į tą vietą, kur Artūras Vincelovičius visada atakuoja ir viską gynybai pakelia. Užtvarą ten blokuoja liniją, palieka laisvą įstrižainę, kur Armandas Abolinis jau laukia. Tvarkingai Abolinčias atsistoja ir viską pakelia gynybai. Labai ramiai ir užtikrintai žaidžia dabar Karolis Rimkus. Armandas Abolinis atrodo nesitikėjo. Ką tik pagyrėm Armandą Abolinį. O jis užmigo gynyboje. Artūras Vasiljevas. Nepataiko 13 numeris, vienas iš Latvijų lyderių, Andris Zadovskis. Labai svarbus taškas. 3-3. Artūras Vasiljevas dar kartą. Šį kartą klysta. 16-asis Flamengo voliai numeris. 4-3. Ir 13-asis numeris. Andris Zadovskis keliauja prie padavimo linijos. Nerizikuos. Varžovų lyderis paduos planerį į Andrių Gaidį. Ir čia labai graži ataka. Robertas Juchnevičius šiandien yra labai patikimas. Nuostabi yra ir jo statistika. 21 taškas atakoje pas Robertą Juchnevičių. Aiškus atakos lyderis. Karolis Rimkus paduoda. Ir puikiai užtvara Jonas Rakinskas. Jonas. Andis Simuška. Čia nesugeba pelnyti tašką savo komandai. 5-4 jau priekyje Flamingo uoliai. Manau, kad šitas setas tęsis iki pat galo. Ir nemanau, kad kažkuri iš komandų įgys tikrai tokią didelę persvarą. Dabar būtų, aišku, labai apmaudu Latvijos komandai pralaimėti tokį mačą, kuriame jie iš principo didžiąją laiko dalį turėjo iniciatyvą. Taip. Nors neatspindi galbūt setai, 2-2, tas skaičių 2-2 tikrai to neatspindi, tačiau tikrai dominavo kai kuriuose setuose, o tuos, kur pralaimėjo dėl savo pačių galbūt kelių klaidelių. Karolis Rimkus. Gera gynyba, tačiau dar kartą bandys atakuoti Latvijai. Ajajai, konstrukcijos neatneša laimės šiuo atveju Flamingo uoliai komandai. kuris specifikas šis salė, aišku, sunku tikėtis ištraukti kamuolį, kuris pakyla labai aukštai. 5-5. Aidas Sabolinis. Puikiai atakuoja Flamingo voliai. 6-5. Jonas Rakickas per centrą įmuša. Labai svarbu paįvairinti žaidimą. Karts nuo karto pridėti taškus ir per centrą. Tokiais būdais šiek tiek suklaidinant Latvių gynybą. Apsigina du kartus gynyboje. Puikiai gynyboje sužaidė Tomas Gavrilovas. Nepavyksta čia apgauti varžovų. Galbūt dabar pavyks apsiginti? Ne, dabar randa plyšį. Andris Zadomskis. Nebuvo labai lengva statyti šią užtvarą. Teko skubėti Jonui Rakickui. Iš centro į kraštą ir nepavyksta apsiginti. 6-6. Andis Cimuška. Varžovai stato uždangą Artūrui Vasiljevui. Ten ir paduoda. Gražiai sužaidžia Flamingo uoliai. Dimitrijus Škonovas. Pagauna vėlgi nepasirengusius Latvių centro puolėjus. Labai svarbus taškas, 7-6. Paduoda Robertas Juknevičius. Geras padavimas ir liečia kamuolys salės konstrukcijas. Šaunuolis Robertas. Komandos dabar pasikeis aikštelėmis. 8-6. Pirmauja Flamingo uoliai. Robertas jau 22 tašką uždirba šiandien. Ir šis turbūt yra vienas svarbesnių taškų. Dvi taškų pranašumas šiame sete gali būti šioks toks pareiškimas. Verta galbūt pasakyti transliacijos žiūrovams, kad prieš šitas varžybos visą savaitę Robertas Juknevičius dėl traumos nesitreniravo. Ir buvo iki pat šio savaitgalio neaišku, ar žais šį savaitgalį. Pavyksta apsiginti. Nepavyksta Artūrui Vasiljevui. Ir vėl neišprovokuota klaida. Galbūt tokiuose situacijose, kai buvo gynybai pakeltas tikrai labai sunkus kamuolys, vertėtų tiesiog šaltai sužaisti paprastai. Taip, tokioje situacijoje geriau leisti varžoms suklysti, nei suklysti patiems. Ypač kai ne viskas sekasi taip gerai. Šį kartą Artūras Vasiljevas taiso savo klaidą. 9-7, labai gerai atakuoja Artūras Vasiljevas, randa plyšį užtvarą. Jonas Rakickas. Neblogas padavimas. Gauna laisvas kamuolį. Ir taškas keliauja Flamingo uoliai komandai. 10-7. Tai jau šis tas rimtesnė. 3 taškų pranašumas. Dabar įdomus dalykas buvo. Jungiantis žaidėjas Šlominas nuėjo į 4 zoną. Ir jis žaidė ne kaip jungiantis, bet kaip priėmėjas, kaip puolėjas. Ir matėm, uždirbo tašką Dimitrijus. Ir vėl tas pats jungiančių žaidėjų žais Artūras Vasiljevas. Gera gynyba. Ar pavyks čia kažką rimtesnį nuveikti puolant ir tiesiog nuostabiai. Nuostabiai žaidžia Flamingo uoliai. Aišku, ir klysta Latvijos tinklininkai. 11-7. Minutės pertraukėlės prašo Latvijos komanda. Čia šiek tiek suveikė toks netikėtumo faktorius, nes kamuolys buvo iškeltas labai toli nuo antros linijos ir Martynas Miliukas tiesiog atakavo, varžovai nestatė užtvaros. 4 taškai, 11-7, pažiūrėsim ar užteks to Flamingo uoliai komandai. Kaip nekartą matėme šiame mače, pamintas pradžiais Latvija žaidžia kur kas geriau. Tačiau šiame sete Flamingo uoliai klysta tikrai retai. Žaidžia turbūt geriausiai tinklinė šiame mače. Rakauskas. Vienuolikas septyni. Gera užtvara. Deja, nepavyksta išlaikyti kamulio savo aikštės pusėje. Tačiau ataka dar tęsiasi. Dar kartą apsigina mūsiškiai. Ir čia turės jau Flamingo Voliai savo šansą. Puikiai, puikiai. Artūras Vasilievas, šaltų nervų žaidėjas. Nors ir klydo šiandien kelis kartus, tačiau matėme, jog be jokios įtampos jis žengė į aikštę. Gauna 12 tašką, penktame sete. Šitas taktinis sprendimas, kai dabar Artūras Vasilievas žaidė jungiančių, o Dimitrijus Šlominas puolėjo tikrai pasiteisino. Jonas Rakickas dabar paduoda per stipriai. 8 taškas Poliurso Zolniki. 8-12. Armandas Sabolinis. Pažiūrėsim, ar rizikuos. Rizikuoja. Rizikuoja. Ir šį kartą turbūt vienas iš nedaugelio kartų, kai Armandui Apoliniui nepavyksta paduoti sėkmingai. 13-8, viskas dabar yra Flamingo Voliai rankose. Dmitrijus Šlominas. Kaip atakuoja Latvijos komanda galingai. Raimondas Vilmanis, 28 metų tinklininkas. Veteranas pamokė jaunąjį Karolį Rinkų šitoj situacijai. 9-13, tas pats Vilmanis ir paduoda. Geras priėmimas. Ir labai ramiai Karolis Rimkus. Gauna 14 tašką ir turi 5 match pointus Flamingo Voliai komanda. Rimkus Vilmanio stiliumi atakavo. Nestipriai, bet tiesiog į laisvą plotą. Pamokas nenuėjo veltui, viskai. Artūras Vasilievas gali dėti tašką šiame mače. Dar ne, šiek tiek per toli savo pasimeta kamuolį. Toks jausmas, kad nelabai gerai įsibėgėjo. 10-14. 4 matchpointai. Vasilijus Burakinskas dabar nori šiek tiek nuraminti savo komandos žaidėjus. Reikia sužaisti vieną sėkmingą tašką. Ir ar dabar klausimas tau, Robertai, ar rizikuos dabar Latvijos komanda, ar tiesiog paduos planinį? Aš galvoju, nežinau, kuris žaidėjas, nemačiau jais paduoti, bet aš manau, kad jie tikrai bandys rizikuoti, nes 4 taškai yra didelis skirtumas ir tik tai žaidžiant labai bandant ant tos prarajos vaikščioti galėtų išgelbėti šitos varžybos. Paduoda jų lyderis. Kuris paprastai, beje, jis paduos planerį. Andrius Sidovskis, jis nepadavinėja stiprių. Pažiūrėsim, kurio žaidėjo ieškos. Į Andrių Gaidį, išmušo Gaidį iš priėmimo. Tačiau štai čia tašką simboliškai šiame mače deda Robertas Juknevičius, kuris tiesiog visą mačą žaidė puikiai. Ir deda tašką 15-10 penktajame sete. Pergalę iškovojo Flamingo Voliai. Vilniaus kolegė Flamingo Voliai 3-2 palaužė Poliurso Zolnikiai. Ir iškovojo dar vieną pergalę. 2 pergalės per 2 mačus. Tai jau 4 pergalė Baltijos čempionate Flamingo Voliai. Ir manau, kad jie po šitų 2 turų vis dar bus pirmoje turnyrinės lentelės vietoje. O mes dėkojame visiems už dėmesį. Šį mačą jums komentavo sporto žurnalistas Romanas Buršteinas ir Raseinių Narvelytos treneris bei tinklinio ekspertas Robertas Nekrošas. Ačiū tau, Robertai. Ačiū. Ir iki pasimatymo. Ačiū visiems sirgaliams. Viso.